Atvažiavau į Trasalį, kuris yra Trakuose, kaip suprantu, didžiulis, nu jo, didžiulis viešbučio ir apartamentų ir spa kompleksas. Nesu čia nes buvęs, šiaip įdomu būtų ir ekskursiją pasidaryti, gal ir padarysim. Šiandien čia vyksta Repijos, tai kažkada apie šią asociaciją pasakau. Repija yra Rytų Europos partnerysčių ir investicijų alijansas, jeigu neklystu. Tai žodžiu, didelė grupė žmonių, apie 300-350 vienyje viso narių, kurie vienaip ar kitaip dalyvauja, tiksliau labai intensyviai ir įsitraukusiai dalyvauja versle. Aš padedu kuruoti Repijos nekilnojamo turto, tai vadinama nekilnojamo turto klasterį. Malonu, tai papasakot trumpai apie Repiją. Apie Repiją, tai šiaip prisijungėm neseniai, mes daug labai naujų dalyvių. Repija nuo 12 metų kaip ir buvo kaip asociacija atskirai, bet kaip klubas, verslo klubas, tai iš tikrųjų gruodė, įsteigtas buvo. 17 metų gruodė. 17 metų gruodė, taip. Ir steigėjai, tai kaip žinote, 5 buvo mūsų nariai, klubo nariai. Tai išrinkta valdyba, kaip ir pasiskirstėm veiklą. Ir pasiskirstėm veiklą taip, kad tikrai kiekvienas savo srities specialistas. Tai o tiems, kas nežino, kas yra Repija, labai trumpai. Jaunu, galima pasakyti, verslininkų klubas, kuris rūpinasi, kad verslas klestėtų, kad būtų irgi žinios pritaikytos praktikoje, teisingai, teisingų kelių eitų, kad plėsti būtent tą verslą jaunos kartos verslą Lietuvoje. Nes tikrai yra daug naujų labai žmonių, kurie turi puikias idėjas, puikiai gali įgyvendinti. Iš tikrųjų, čia yra tokia nauja banga. Ir tikiuosi, kad mūsų klubas kaip tik sukurs jaunųjų verslininkų klubą, kurie paspartins išvystys tą verslą su naujom idėjom. Ir tikrai, kaip ir Lietuva, tikrai atsinaujos galima pasakyti. Okay. Repija tai yra grupė žmonių, verslininkų, kurie ieško, dalinasi, kurie gali duoti kažkokią naudą kitiems Repijos nariams, patys surasti kažkokią naudą iš kitų Repijos narių ir pasidalinti, jeigu taip trumpai. Tai yra, iš esmės, labai teisingai pasakyta, kad čatas, nes nuo čato prasidėjo, mes turim ganėtinai didelę Facebook'o grupą, ten yra virš 300 žmonių, kur visi keičiasi savo idėjom, pasiūlymais, vieni kitiem patyti. Ir iš to išsivystė noras viską jau formalizuoti ir įkurti klubą, kuris vienytų jau tokius tikuosius narius, kurie ne tik tai čiate būti, bet kurie norėtų turėti daugiau. Kurie norėtų ne tik čiate. Vienyje tikslas kažkoks, ar ne? Tikslas ir vis tiek, klubas paprastai būna uždaras klubas, ne? O pola kažkur kažkas iš gatvės ir jau kažkas rekomendavo, jau patikrinta. Yra tam tikros taisyklės, to labai jeigu tu pavesi klubo narį arba tu pavesi tą žmogų, kuris tave kažkam rekomendavo, jau vėlgi neigiamą reakciją, taip užtikrini, kad ta prasme, kiekvienas gautų naudą, tu su savo tom rekomendacijom, su savo pagalba, tu gali suteikti kokybišką paslaugą ir iš to visi tik tai laimi. Mes daliname savo žiniom tam, kad kiti gautų kažkokią naudą. Ir tai yra, aš duodu tam, kad kitas turėtų. Kita kartą pats gausi, ta prasme, kita kartą pats sudalyvausi seminarė, tai kažkokiam irgi kažką susižinosi. Tai ta prasme, kiekvienas keičiame savo ryšiais, savo patirtim ir panašiai. Ir tas mus kaip ir čia vienyje šiuo atveju. Ir stengiamės vienyti skirtingų sričių, kvalifikacijų. Patys atės advokatų, yra nekilnojamojo turto, yra žiniasklaidos, yra įvairiausių. Toks. Kad būtų galų gale vieni tarptautiniam, kiti negali, ta prasme, va, advokatas. Ar ne, dėl ko čia šiuo atveju yra bent keletas. Nes labai skirtingos sferos, taip. Dėl to, kad ir sferos, apimtis, mastai, tarptautiniai, vietiniai, ten baudžiamoji, civilinė. Ta prasme, tu negali vienas visko apimti. Ką aš mačiau, tarkim, mūsų nekilnojamo turto pietų metu, tai čia yra viskas, tik tais, kad didesniu mastu ir suprantu, kad, labai gerai. Skaičius apskritai žmonių yra didelis, brandolys yra mažesnis, kas yra labai logiška ir, žinok, aš tai esu toks, wow, sužavėtas, ant kiek, čia yra garbės, tu esi garbės, kas garbės prezidentas, kaip tai nebūtų įvardinta. Ir man buvo įkūrėjas, idėjos generatorius, o kol kas būsiu paprastu nariu ir pasidžiaugsiu kartu. Ar tu laimingas, kad tave pakviečiau? Taip, labai. Matot, ir aš moku uždavinėti klausimus, ne tik Tomas. O kaip tau trumpai?
šiandien diena, aš įsivaizduoju, kad... Aš jau laimingas, dėl to, kad tas visas susikūrė, persikėlė iš Facebook'o grupės, iš čiato, iš lėktuvų, barų ir visų tokių neformalių susitikimų į šiokį tokį formalesnę formą. Aš laimingas ir patenkinęs, kad šiandien atėjo mūsų svečius, įtakingiausias Lietuvos žurnalistas Edmundas Jakilaitis. Toliau bus dar įdomių žmonių, negaliu pasakyti įdomesnių, bet įdomių ir kiekvieną penktadienį, mėnesio, pirmą mėnesio penktadienį, taip. Mes rinksimės, su laiku tai turi tap tradiciją, kad be kvietimo, be kažkokio ten pranešimo arba spaudimo atvažiuok, žmonės žino, kad kažkokiai vietoj standartiniai vyksta taip. Mūsų klubo susitikimai, tai tą ir siekiam. Kaip ir sakiau pačiai pradžiai, kaip pavyks, pažiūrėsim po metų. Ne, bet šiaip labai super. Aš iš savo pusės galiu tik pasidžiaugti, kad pirmas turbūt toks jau suplanuotas kas mėnesinis susitikimas bus apie nekilnojamą turtą. Taip. Jisai bus ir jisai bus apie nekilnojamą turtą. Ir jisai bus po mėnesio. Taip, kovo antrą dieną. Ir bus tarptautinis susitikimas, dvi didelės asociacijos, dėl nekilnojamo turto. Specialistus, vystytojus, bankininkus, investorius kviečiam ir nerepijos narius kviesim visus. Okay. Super.